Kas kaltas dėl karo Ukrainoje vienu žodžiu arba vienu sakiniu? Kas kaltas? Neįmanoma į tokią temą atsakyti vienu žodžiu arba vienu sakiniu. Tai galėtų atsakyti tik neatsakingas politikas, kuriam viskas labai aišku, kur yra juoda ir balta. Neįmanoma to klausimą atsakyti vienu sakiniu. Kas kaltas? Man yra aišku, kas kaltas, bet atsakymas vienu sakiniu yra neįmanomas. Dviem sakiniais. Ir dviem neįmanomas. Tai... Pone Šimašiau, kas kaltas dėl karo Ukrainoje? Aš net menkiausios abejonės neturiu, kad kaltas yra Putino režimas, o štai meras Zuokas keliais sakiniais turi savo nuomonę. Tai aš tikrai noriu paklausti, ar jūs tos pačios nuomonės laikotės. Štai kovo antrą dieną, prieš metus, jūs rašote, meras Zuokas, Rusija turi leidimą, bet papildomų pajėgų daugiau, negu jį ten turi, nėra atvesta, čia apie Krymą eina kalba. Jeigu atkreiptumėte dėmesį, ir situacija paaštrėjo tik po to, kai išėjo JAV prezidento pasipiktinimas, NATO sekretoriaus pareiškimai Twitter. Ko buvo galima tikėtis iš Rusijos po tokių procesų? Draugiškų rankų paspaudimų ir sėdimo prie stalo, manau, kad dar yra priemonė išvengti karo, nes per Ukrainą Europą patenka beveik 75% dujų, dėrėtis yra dėl ko. Jūs apkaltinote Jungtinės Amerikos valstijas, kad jos išprovokavo karą. Ar manote taip pat, mano klausimas? Paėmus vieną citatą iš viso, sakykime, susirašinėjimo Facebook'e, tai čia yra viena citata, o čia yra komentarai. Pridėkime ir pamatykime visą temą. Ir pridėkime pačią temą ir tada galėsime diskutuoti. Tai ar taip pat manau? Tai šiuo atveju ištraukti vieną sakinuką iš kažko tai yra labai žemas lygis. Tai, merė, tai kaip jūs manot? Ar taip pat manot ar ne taip pat? Aš atsakymą taip pat nesupratau. Apie ką? Apie karą Ukrainoje. Ar Amerika išprovokavo ar ne?